O jam negalima paukštieną. Važiuosim dar namo. Įdėsiu į kortelį pinigų. Nusipirksiu vyvus. Močiutė dar atneš 20 eurų. Taip. Nusipirksiu dar vyvus. Taip. Nes šiandien... Rugsėjo. Lekiam. Žiūrėkit, gimtadienio kepūrė. Na, dėk. Gimimo diena, Rikutė. Šitą lopetą? Nu, čia nesvaru, tu nesupranti. Ir ką jie duos? Nieko. Ir kam jie pirkti? Nesvaru, man. Riki, mes nieko nesuprantam, ne? Riki, tu išgriaužiai? Žiūrėkit, ką jisai griaužia. O kaip tu tapo... O kaip tu sugebi, Riki? Eik tu peklon. Labas rytas. Kai sužinojo, kad vieną kartą galės neteikti namų darbų. 11 valandą Klaipėdai tokie kamščiai, Klaipėdai jau senai jų nematė. Čia rugsėjo pirmą, tai. O, liemenė, nusivilkai. Kur mes važiuojam? Jokrovai. Į šventinę vakarienį. Į šventinis rugsėjo pirmos dienos pietus. Keliaujam, nupirksim dar tau aplankalų. Ką rydenai reikia aplankalų ir parkerio. Einam aplankalų žiūrėti. Aplankalų, va. Ir skirtingų spalvų. Ir galim dar šitą paimt antrą. Gerai, dar vieną viskas. Laikyk. Ir čia tau visie metam turiu užtekti. Plastelinas. Dabar einam pietauti. Rugsėjo pirmos pietos. Šventiniai bus. Ama, galiu pasakyti, ką aš valgysiu. Nu, ką tu valgysi? Aš valgysiu šonkaulius barbekiu ir valgysiu... Kaip ten rys barbekiu? Ryžiai. Ryžiai barbekiu dar. Ok. Jo, mes dabar kol tėtis sėdė kavinėje, užsakinėjom mums viską, mes suspėjom viską dar susipirkti. Jaučiau, kokius barbekiu rydžiais. Nes per tą pandemiją kažkaip, tiesą pasakius, aš ir pamiršau, kad rugsėjo pirmai reikia kažką pirkti, nors mes labai labai daug ką turėjom. Todėl šopingo kaip tokio didelio nebuvo. Mūsų šventinė. Tama jo? Vis noriu pasakyti vakarienę. Eik tu savo. Barbekiu. O tėčiui parodi, ką tu? Šašlykai. Važiuosim dar namo. Įdėsiu į kortelį pinigų. Nusipirksiu vyvus. Močiutė dar atneš 20 eurų. Taip. Nusipirksiu dar vyvus. Taip. Nes šiandien... Rugsėjo. Lekiam. Nusveikinu viską su rugsėjo, vedu tau pinigėlius. Gali nusipirkti savo vyvuksus. Ką pirksi, pasakyk. 5000 eurų. Ne, o kas už juos pirksi po to? Už juos skenus. O kokius? Kažkokius. Tai dar nežinai kokius? Ok. Parodik, ką pirksi. Vyram nusipirkti. Parodik. Šitą lopetą? Ką? Šitą lopetą? Nu čia nesvaru, tu nesuprantai. Ir ką jie duos? Nieko. Ir kam jie pirkti? Nesvaru, man. Reikia, mes nieko nesuprantam, ne? Nu, ką čia močiutė atnešė dovanų? Ropai su... Norėjau sakyti su kalėdom. Iškrito vienas lobis. Nu, čia reikės viską išvinioti. Čia lobį reikia surasti? Taip, taip. Lobis 20 eurų. Čia ir ieškot nereikia. Bet reikia... Čia labai aiškus lobis. Vieną, išsiausti. Čia, tu vinioji matyt pusę dienos vargai, o jisai ištraukė per 3 sekundės. Ką reiškia jaunimas? 20 eurų, viskas, vybuksai lekia. Ir čia, žinai, kai būna, kad nulaužė, ne, būna visokių nelaimį, tai čia tau susidėk. Labai gerai. Jo dar vieną. Gerai. Gerai? Pas mane vėl prasidėjo didysis Rikio supirkimas. Aš kartą į mėnesį atvažiuoju ir viską susiperku, ko man reikia. Ir dabar man, žinot ką, ieškau žaislų, kuriuos jisai ilgai galėtų griaužti, nes jisai tokiu greičiu viskas. O Jėzau, kokie faini, pažiūrėkit. Nes reikia tokiu greičiu, žinokit, viskas sugriaužia. O kokie gražučiai. Pažiūrėkit, kiek šuniukų ir žaislų. Ką mėgsta jūsiškiai, ką jie griaužia. Jam reikia būtinai, kad tai būtų žaislas, kurį galima griaužti. Ir va, jam labai patinka visokios tokios kaip antis. Gal va šitą va vieną pasiimsim. Bet, nu, pažiūrėsim, per kiek greitai jisai prakas. Ir pradės iš vidaus imti tas
minkštimą. O, kas čia treška. O, treškėjimas, fainas dalykas. Oi, koks čia daiktas. Kiek kainuoja. Pažiūrėkit, koks tai. Kaip treška. Šitą įmam. Aš daugiau tokių nematau, o jam turėtų patikti tas treškėjimas. Kas čia toksai? Čia skanėsai dedasi ir nu, kaip šutukas toks, į tolį nuskrenda. Ai, ir ša. Pas skanukas. Nesvarbu, kokį įdėsi skanuką, ne? Ir jiems patinka? Nu, pabandom. Žiūrėkit dar, koks naujas žaislas. Va, pasirodo šitas žaislas, įsideda skanėstai į vidų. Kaip žinot, vat matot, viršui yra skanėstas. Ir įmam va šitai, atsidarom, įdedam skanėstą ir jis turi ištraukti, va šitą pasiimam. Dar va šitą paimsiu, žiūrėkit. Surizikuojam, turėtų treškinti, patikti. Dar man reikia šito. Va šitas vis tik taip pats geriausias ir man kvapas jo pats fainiausias. Čia pavalyti, jeigu kur nors pasisėjo, pakakojo, kad neliktų šuniuko kvapo. Idealus šitas daikčiukas. Paimsim mėtai dar dovanų. Pabandysim va tokį skaniuką. Ir dabar akcija 2 perki, jas nemokamas, tai tada ir reikiu dar paimsim. Jis dabar juniorą dar valgo? Ne, jau viskas, jau pradėjom duoti nebe juniorą, bet tą patį, vat, su žuvytė ir krevetė suaugusiam. Tai tas žuvis krevetės yra lašiša. Kokį paprastai duoda antrą pabandymai dar? O šitą bandėt? Ne. Rieną. Ne, nebandžiau. Pabandyti rieną? Nu, imame rieną jam vieną pasibandymai. Gerai. Žiūrėkit, aš žinau, kad skirta katinam, bet aš pasiimsiu Rikiui, pažiūrėsim. Ką dar mums reikia? Bandysim va šitą džiavinti, žinot, kas džiavinti kiaulių žarnos gabaliukai. Nu, pažiūrėsim, kaip jis ištarėgos. Mylimiausi Rikio skaniukai, idealiausi šitie. Kokios naujos palutės, kojas geras? Jo, bus levandų kvapo. O kas čia per palutės tokios? Šalies suoštų ir levandom kvepia. Noriu. Dar citrinų beros atvažiuoti turi, gal gausime. O gerai šlapimo kvapas susiima, nežinot. Nu, turėtų gerai. Pabandom. Man, mažesnė pakuotė. O kokios, kokie dydžiai? Kem 5,60, o yra... Dydžiuose 60-90 dideli tokie. Aha, jam biški per dideli. Nes kartais, kai lietus, lyja, viskas labai gerai, iš namuose palieku, jis namuose eina. Nu, pabandom šitą. Jo, toks švelnus levandos aromatas bus. Pažiūrėsim, naujos palutės. Rokai, dėk planšetinį į šoną. Žiūrėk, koks vykis laimingas žina. Dabar žinai, ką darysi? Unpackingą. Išpakuosi, ką aš supirkau 2 maišus Rykiui, visokių dovanų, iškikos ir tavo tikslas dabar išpakuoti ir suprasti, kas ten. Gerai? Nu, žiūrėkit. Nešu. Pala. Rykė. Jau nujautė, ne, kad čia tau gali visko būti. Eikit ant lovos, sėsk ant lovos, Rikutė. Čia dėl mažų... Vaikų? Ne, čia dėl mažų šuniukų. Žiūrėk, specialiai treškantis. Rykė, žiūrėk, treškantis. Jau jam turėtų patikti žiauriai treškantis. Rykė, nu palauk, mes viską išėjom. Aha, reikėjo, tu kitų dovanų dabar nepakuosi. Eik tu, aš jau nujaučiu, žinotit, kad šitas patiks. Gerai, kol reikia žaidžia. Dabar šito gal netrauk. Taip, rodė. Čia paėmiau nors skirtą katinam. Nors skirtą katinam, bet aš paėmiau Rikiui. Pažiūrėsim. Rikė, išprotėsi. Sakyk, aš išprotėsi. Jėzus, o čia Rikiui? Nu, o čia žinai, koks žaislas? Ne šiaip tau žaislas. Į vidų jį dedasi skaniukai. Žiūrėk, va šitas susidaro, čia prideda skaniukų ir tikslas, kad jisai ištrauktų tos skaniukus. Nu va čia jau klausimas, ištrauks ar neištrauks. Kaip manot, ištrauks ar neištrauks? Reikia. Bet aš nujaučiu, kad jam jau stovės toj pavažiuoti. Žiūrėk, nuo žaislų kiekio. Ar žinot, kodėl aš tiek visko pripirkau? Todėl, kad Rikiui, ar žinot, kodėl? Todėl, kad Rikiui yra vieni metai! Rikiui su gimtadieniu! Čia mes turime skanumynų. Čia skanumynai reikia. Tokie skaniukai kvepia, mums taip tragiškai kvepia. Čia kokia jo reakcija. Aš išprotėsiu. Ką jūs su manim darot? Rikiui?
Tavo gimtadienis. Rikio gimtadienis. Maistas. Taip. Aha, maistą. Žiūrėkim. Pirmą kartą paėmėm Rikiui. Seniausiai valgė visada tik tai su žuvyte. O dabar aš paėmiau ir su aviena. Va, valgė su žuvyte. O dabar pabandysim su aviena. Pažiūrėsim, kaip jam čia gaus. O kam tu ne... Dėl katinų nuperkai? Nu, tai atspėk, kam? Mietai. Taip. Neši mietai, čia skaniukai mietas. Čia viskas mietai, jo? Nu, ne. Parodik, ką dar nuperkau. Nu, čia ir kučiai. Taip, paėmėjau tokių lagdelių. Metukui. Čia irgi. Kažkokie skanumynai. Mhm. Kažkoks atidarytas dalykas. Krikusi. Sakyk, eik tu savo, kai čia tiek daug skanumynų. Ką dar turim, rodom? Kas čia? A, čia pampersai. Čia ne pampersai. Čia kada lietus lyja, ar ką mes patiesiam, palutės. Naujoviškos kažkokios palutės. Ir galės įsiuoti tualetį. Čia irgi savo ropo. Ką jisai daro? Ką tu darai? Žiūrėk, ką jisai pasistvėrė. Žiūrėk. Reikia. Šitas skirtas sisiukom, jeigu pasisioja, kad papurški ir tada nėra nei kvapo nieko. Va šitas ir pats man skaniausiai kvepia. Kiti man nelabai patinka, o šitas the best. Reikia, tu išgriaužiai. Žiūrėkit, ką jisai griaužia. O kaip tu tapo... O kaip tu sugebi, Rikį? Eik tu peklon. Žiūrėk, koks laimingas. Ir čia, palaukit, čia skaniukai nebalta. Eik tu savo, žinokit, nežinau, kas bus, bet Rikis pragriaužia, o čia yra su paukštiena. O jam negalima paukštienos, nes tada bėga kytės. Dieve mano, visą pagalį suvalgiai. Tai dabar lauksim, ar nebus nieko su tavo kytėm. O žiūrėkit, kas daros. Jau duok man. Ne, Riki. Rokai, čia nešk odžiui. Va šitas odžiui ir mietai. Mietai, ką mes dovanų? Mietai mes dovanų šitą duosim. Šitą mietai dovanų. Čia bus odžiui. Ir dar va šitas dovanų mietai bus. Žiūrėkit, gimtadienio kepūrė. Na, dėk. Gimimo diena, Rikutė. Nu, o dabar nuotraukai pasiruošę. Žiūrėkut, ir tu taip sąžiningai laikai kepurė ant galvo, žiūrėk, net nejuda. Reikia gimtadienis. Gerai, nu kągi, sveikinimai. Einam dabar valgyti skanumynų. Einam skanumynių valgyti mažytį, žiūrėk, einam. Ką sakė? Močytė sakė, ačiū. A ne, įdomu, kaip mietą valgys. Mietą dabar eina ir valgy. A ne, patiko mietai. Kažkas klausė, kodėl jūs Kikoje perkat, neperkat kitose parduotuvėse. Todėl, kad visų pirma, mes kaip pirkom šuniuką iš Tauro Kennel veislyno, gavom 20% nuolaidą prekiam Kikoje pastoviai pirkti. Ir dar, kadangi Rikis yra balta kailis, jeigu kažkokį netokį maistą duosi ar kažką netai padarysi, tai šitą... Tai akytės pradeda ruduoti bėgti. Aš taip bijau rizikuoti kažką kitaip. Mes žinom, ką mes perkam Kikoj. Ir jo akys žiauriai baltos, viskas labai gražu. Tai todėl aš esu šiandien dienai Kikos fanė. Va, todėl mes viską ten ir perkam. Gera gimtadienio dovana, ne?